žinot, ką Rūbinė pasakiau, labai malonu, kai ateini į Rūbinę ir kartuoji tas pačias frazes, kurios ir jas norėtųsi kartuoti kuo dažniau. Šaunoliai vyrai, kad parodyt charakterį, kovėtės iki galo ir laimėjot. Jau labai malonu, kad ta frazė tampa tokia gana dažna mūsų Rūbinė. Tas yra gerai. Kitas dalykas, iš tikrųjų, ačiū žiūrovam už palaikymą. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad labai žiūrovai mus Panevėžio Sido arenoje labai palaiko. Iš tikrųjų labai buvo malonu pamatyti Panevėžio ekrano futbolininkus rungtynėse ir mūsų Rūbinėje. Tai iš tikrųjų džiugina, nes tai yra, aš manau, tai mūsų bendras reikalas keliant Panevėžio sportą. Tai yra labai svarbu, sakysiu taip. Na, o bendrai kažkaip nenoriu aš vertintas tikrai žaidėjų ir panašiai. Galiu tik tai vieną dalyką noriu pasakyti, galbūt mesti į akmenį daržą tų žmonių, kurie statinėja tvarkaraščius. Mes šiuo atveju, iš tikrųjų, mes atsidūrėm labai skirtingose padėtyse. Vienas dalykas, ką reiškia sužaisti per 4 dienas 3 rungtynės su kelionė į Ventspilį, aš turiu minėti rytą ir 2 rungtynės su Ventspiliu, jūs patys suprantat, ir po to po 2 dienų žaisti namuose, žaisti su Šiauliais, tai yra tikrai labai sunku ir tos kondicijos, kokios buvo šiai dienai. Komanda tos metimus, kur prametė pirmoji galbūt rungtynių pusėje savo metimus, tai aš sakyčiau gal grinai iš nuovargį dėl to, kad neatsistatė komanda. Paprasčiausiai dėl to. O Šiaulių, daleiskim, variantas yra toks, kad jie bent savaitę turėjo laiko pasiruošimų šitom rungtynėm. Ir iš tikrųjų taip gavosi, kad negerai. Tuo klausimu negerai. Gerai, kad mes ištvėrėm tą visą tokį, tą pragarą savotišką ir laimėjom. Tas yra tikrai gerai, bet šiaip imant, tai tas atėmė labai daug jėgų iš tikrųjų ir aišku, to pergalė galbūt yra vertingesnė, sakyčiau. Pirma ir antra pusės taip labai skiriasi pagal rezultatą. Na, manau, jūs patys suprantat, ką reiškia, mes netekom 2 žmonių paskutiniu metu, kas liečia, daleiskim, Goraną Varbansą ir kas liečia Žygimantą Šimonį. Pirmiausia, tai Goranas paskutiniu metu buvo mūsų galbūt vienu iš komandos lyderių. Tas yra labai svarbu iš tikrųjų ir toj padėti, galbūt toj pozicijoje, aš turiu omeny, mes praradom 2 žmonės. Tai vat ir tas žaidimas galbūt skiriasi. Ir tai aš nepasakyčiau, žinot, kaip skiriasi. Skiriasi dėl to, kad mes neįmetėm savo metimų. Antrą rungtynių pusę, aišku, jūs pastebėjot, mes pradėjom tokiu startiniu penketu, kuris yra, šiaip sakyčiau, kiekvieno trenerio, galbūt aukšto lygio trenerio malonumas dirbti su tokia komanda, su tokia žaidėjai žaisti. Pažiūrėkit, leisim, kas liečia startinį penketą, mūsų buvo 4 legionieriai, taip, ne, gal sumelosiu, buvo, Kazonas buvo pradėjo su Griškėnu ir 3 legionieriais. Tai iš tikrųjų vienas dalykas galbūt to antrą poziciją, kurią užėmė, nesvarbu, kuris ar Griškėnas, ar Kazonas, truputį jie kitokiam amplua žaidėjai yra negu. Bet kitas dalykas, kas buvo svarbu, jie gerai pasigynė. Mes sugebėjom, ta patirtis, tas nusiteikimas ir panašiai, jie kitaip skaito žaidimą šiek tiek negu jaunesni, čia nieko nuostabaus taip turi būti. Ir gavosi, mes kitaip pasigynėm, mes gana solidžiai užpuolėm ir jie papuolė į tokią duobę galbūt savotišką, iš kurios neišlipo. Mes patys galą rungtynių paleidom, truputį galbūt negeri sprendimai buvo ir panašiai, bet džiugu aišku, kad vis tiek ištvėrėm tas ne 40, o 45, žinant tas mūsų kondicijas šiai dienai, tai iš tikrai labai džiugina. Šiandien Šiaulių žaidėjas ir 3 centrai nesužaidė. Akcentavot gynybą prieš juos? Tai mes akcentuojam visą laiką, prieš kiekvienas rungtynės darom video, analizuojam žaidėjus ir panašiai, kas ką gali, kas sugeba. Čia nebuvo išimtis ir tie žaidėjai. Tai žinot, ką būna, kad sužaidžia ir nesužaidžia. Aišku, čia labai daug priklauso nuo to, kaip gynėsi prieš juos. Vyrai stengiasi gintis, pavyko, nepavyko, čia kita kalba, bet šiaip šaunoliai. Sunku žaisti prieš Šiaulius, jau čia žaidėt 5. kartą berods šiame sezone. Prieš Šiaulius sunku žaisti taip pat kaip ir prieš kitas visas komandas. Mums nėra outsiderių ir nėra kažkokių tai lyderių ir favoritų šitam čempionate. Mes ypatingai žaidėme namuose ir atvažiuos čia atletas, mes turim problemų, ir atvažiuoja Rytas irgi tos pačios problemos. Paprasčiausiai yra, šiaip jau mes kitaip žaidžiam. Sakyčiau, gal taip mes jau darome solidesnį komandą per paskutinį, nežinau, gal porą mėnesių, jau sakyčiau, viskas verčiasi, apsivertė ir eina į gerą pusę. Tai mums nėra išimtis, ar ta komanda atvažiuoja ar ne. Žinot, kaip yra. Ir mes Šiaulius, jeigu aš neklystu, mes 3 kartą šitam sezone nugalėjom. Čia namuose aš turiu omeny bent. Tai reiškia vis tiek, galbūt šiek tiek ir parankus gaunasi mums, jeigu taip žiūrėsim. Dabar reikia suvirškinti dar, kas įvyko. Pirmiausia, aišku, pasveikinti Lietkabelį su pergale. Labai gaila visada yra pralaimėti po pratęsimo. Reiškia, per 4 kėlinius kažkur tai viena ataka galėjo būti ta svarbiausia. Mes nesusitvarkėm su tam tikrom užduotim, kurias turėjom ir iš tikrųjų gaila pralaimėti, bet ką darysi, reikia dabar žiūrėti į priekį, padaryti išvadas iš tų rungtynių ir
ir stengtis kitose rungtynėse taisyti klaidas, kurių, ir šiandien tų techninių klaidų 21, per daug negalim jau. LKL rungtynėse tiek klaidų, sunku tikėtis laimėti. Lietkabelis, aišku, irgi, tarkim, suklydo 17 kartų, bet gal tie 4 kamuoliai ir buvo tas skirtumas. Po pirmų 2 kėlinių turėjo 9 taškų persvarą. Po pertraukos labai greit ištirpo. Kas atsitiko? Nežinau, mes per pirmus 2 kėlinius metėm 5 baudas. Labai akcentavom Rūbiniai, kad mes neagresyviai žaidžiam. Tai po pertraukos metėm 3 baudas. Nežinau, dar 3. Metėm 8 baudas per rungtynės. Kai perima Lietkabelis 17 kamuolių, nežinau, jie agresyviai dengėsi, bet sugebėjo stebuklingai niekaip nesubauduoti. Tai iš tikrųjų, jiem labai gerai sekėsi krapštytos kamuolius. Perėmė 17 kamuolių, aš neatsimenu tokio rezultato, kad perimta 17 kamuolių. Ir antroji pusėje mes šiek tiek išsimušėm iš to ritmo, vadinkim taip, ką buvom susikrovę. Pati pradžia labai prasta 11-0. Paskui gale rungtynių liktai kabinomės ir, pratęsime, ten kelios atakos, kai tu. Viską lemia vienas metimas, vienas sprendimas. Mes pasirinkom prastesnį, jie pasirinko, tarkim, mums dar gerai, kad mes pražangų turėjom ir neleidom užbaigti paskutintos atakos, o paskui pratęsime, žinot, vėl, čia kiek paskaičiuokim, mūsų dideli pelno, per 3 žmonės 10 taškelių, su krapštu, aš taip norėčiau varinti su krapštu, nes ten net neužtikrinti taškai, o tokie negali žaisti. Tuo labiau, kad ten yra priekinė linija, Neliubovas 16, Olanderis 16, Griškėnas, negaliu sakyti, kad jis priekinės linijos, bet esmė, kad mes, jeigu ne Trevisas, tai aš nežinau iš vis, kaip šiandien būtų tos rungtynės, nes neatsirado antras žmogus prie Treviso, kuris galėtų patemti, bliksniais Kumpys padėjo, bet vėlgi, tai mums norint laimėti rungtynės turi sužaisti minimum 4-5 žmonės virš 10 taškų ir solidžiai. Jeigu mes žaisim po vienas žmogus turės tem komandą, tai mes, jeigu atvirai prieš nieką LKL negalim laimėti su vienu žmogum, turi žaisti komanda. Ar tokios sunkios centrų rungtynės ir neigiamo, galima sakyti, o to, kad Lietkabelis šiandien išanalizavęs gerai buvo visų žaidimų? Ta prasme, aš manau, kad abidvi komandos skiria daug dėmesio analizai, bet jeigu tu laisvas į krepšį nepataikai ir jeigu išėjęs Jucikas nuo suolo sugeba per kiek čia tų minučių, per 9 gauti 4 baudas, tai ta prasme čia ne analizė, tai čia yra žmogaus nusiteikimas rungtynėm, sprendimai rungtynių metu ir taip toliau. Mes daug metimų metėm laisvi, skirtumas buvo gal tarp pirmų 2 ir antros pusės rungtynių, kad Lietkabelis pirmoji pusėje nepataikė, o antroji pataikė ir tada, kai labiausiai reikėjo. Toks ir skirtumas. Leslio geriausias sezono rungtynės jūsų komandoje? Jeigu atvirai, dabar kaip galvoti apie tą žmogaus asmeninę statistiką, jinai yra, šiuo metu mums yra niekinė, nes mes žiūrim komandos lentelę. O jisai šaunuolis, jisai stengiasi, jisai daro viską. Man vėl, sakau, metė tik 3 baudas. Jisai su tuo agresyvumu, kaip jisai žaidžia, jis turi daugiau mes baudų ir visa komanda automatiškai turi mes daugiau baudų. 8 baudas, tai čia jokingas skaičius. Pabaigoje galima sakyti, prabilo ir Lietkabelio snaiperiai, ne? Tai kaip minėjau, ne tik pabaigoje, antroji pusė. Jeigu imt procentą pirmų 2 kėlinių ir antrų, tai tikrai ir tada, kai labiausiai reikėjo ir pametėm tos žmonės, kurių labiausiai nereikėjo pamesti, metikus. Tai tie dalykai žudė, mes taip sunkiai 2 taškus sukrapštum, gaunam 3 atgal. Tai iš tikrųjų reikia daryti išvadas, bet mes jau antrą kartą čia taip pat su 3 taškais paskutinės rungtynės Babelo, kai žaidėm lygiai taip pat, 3 taškų nesustabdėm, šį kartą lygiai taip pat gale rungtynių 3 taškais užmėtė. Tik tai gal tas vienintelis, kad neleidom daug kamuolių, vidurkis tikrai jų didelis, paskutiniu metu virš 10-12 kamuolių paima puolime ir mes tą sustabdėm, bet tai neturėtų džiuginti, kai toks rezultatas. Panevėžys nesėkmingas šiemet. Ta prasme, kas yra nesėkmingas, reiškia, tose rungtynėse buvo stipresnis, lenteliai dar nestipresnis, bet tose rungtynėse jie buvo stipresnis, o kaip bus, matysim.